Šiaulietė Akvilė yra dviejų sūnų mama, žmona, fotografė, subūrė mamų futbolo komandą Mamukai, bei yra ir klosesių komandos kapitonė. Moteris sako, kad visos jo sportinės veiklos gyvenime atsirado tik šeimos dėka. Iš tikrųjų atsirado viskas per šeimą, kadangi mano didysis sūnus sportuoja futbolą, su mamyte važinėdavome. Keletą metų kartu su vaikais iš tikrųjų keliavome daug, ne tik po Lietuvą, ir Lenkiją, ir Latviją, ir taip toliau. Ir buvo tokia tiesiog mintis padaryti kažkada komandą. Bet tas, žinot, kaip vyksta lietai, niekas nieko nedaro. Ir na ką, buvo viena iš iniciatorių, dviesias dar viena mamytė, tiesiog pasiūlėm, įkūrėm, įdėjome skelbimą Facebook'e. Ir taip susibūrė gražus būrys iš tikrųjų mamų, kurių vaikai sportuoja futbolą šiauliečių. Tai va, ir dabar turime mamukų komandą. O ir klasesės taipogi. Ir klasesės atsirado nuo irklo brolių. Irklo brolių komanda yra jau senai, šiauliečių komanda, kurie sportuoja, yra irkluotojai ir taipogi turi drakonų komandą, drakonų valčių komandą. Taigi mes dvi irkluotojų žmonas sugalvojom, kad mums irgi reikia nesilikti nuo vyrų ir sukurti. Ir klasesių komanda, tai ir klasesių ir iš tikrųjų vardas ir visa kita gimė po to, tik tai viskas. Tiesiog buvo ta tokia iniciatyva, kad kodėl mes negalim to padaryti. Buvo kelios irkluotojos, kurios prisijungė, o daugiau mamytės tiesiog įvairiausių pareigybių moteris. Tai yra ir kirpėjos, gydytojos, ko tik nėra mūsų komandai. Akvilė pasakoja, nors jos sporto komandos dar nėra labai ilgai susikūrusios, bet jau aktyviai dalyvauja sporto varžybose. Iš tikrųjų, jau dalyvavome Šiauliuose, dabar buvo Talšos regata su irklavimo komanda ir nepasikuklinsiu, laimėjom pirmą vietą. Iš tikrųjų, mes treniravomės intensyviai 2 mėnesius, bet buvo atvažiavusi merginų, kurios kelis metus realiai iš Visagino ir kitos, kurios irkluoja ilgai, tai padėjo ta komandinė dvasia, tas pasiryžimas, ta kova tikrai padėjo laimėti mums. O su futbolu taipogi turėjome keletą varžybų, važiavome į Gargždus, važiavome ir į kitus miestus ir toliau žadame dalyvauti ir netgi pačios galvojame iš Šiaulius pasikviesti komandų, nes žinokit, per Lietuvą iš tikrųjų yra labai daug mamyčių komandų, labai daug. Moteris pasakoja, nors daug laiko skiria sportui, bet fotografijai taip pat užtenka vietos jos gyvenime. Akvilė džiaugiasi Šiauliuose visai nesenai įkurta fotostudija. Iš tikrųjų, aš fotografuoju senai, bet fotografiją laikiau šalia visą laiką kaip savo hobį. Fotografuoti pradėjau, kai mano pirmagimiai buvo 3 metukai, tuo metu mes gyvenome Londone. Ir žinote, kaip moteris pagimdo visuomet, atsiranda tas noras daryti kažką savo, kažkur atrasti save, ne tik ten darbe, kuriam dirbu. Aš visada domėjau mada, fotografija, mane visada traukia tokie dalykai. Ir kažkaip pamačiau, kad lietuvių fotografas Tomas Brazinskas kviečia į kursus Londone. Viskas jie per praktiką, mes važinėjome po Epingo miškus, po Londono įvairiausius kampelius. Buvo toks smagus laikas, tokia smagi komanda, kad vat nuo to ir viskas prasidėjo. Ir nuo to laiko, jau galima sakyti, 8 metai, fotografija mano širdyje. Realiai aš tokia esu entuziastė, nenustykstanti vieto ir man reikia vis kažką naujo išbandyti. Tai pernai kažkaip vat prisiminiau, kad labai gerai man sekėsi vokiečių kalba mokykloje, universitete. Nusprendžiau pagilinti vokiečių kalbos žinias. Visą vasarą lankiau vokiečių kalbos kursus ir nusprendžiau susirasti darbą su vokiečių kalba. Rugsėjo mėnesį pradėjau dirbti ofise. Pamačiau labai greitai, kad tai ne man. Šeima pamatė irgi labai greitai. O lūžis buvo tuomet, kai paskambino viena draugė, iš tikrųjų Eglė, iš Vilkės namų, ir sako: "Ką tu nusišneki, vadybininkė? Eik tu fotkinti." Nu, tiesiog prieš tai turėjome su ja projektukų tokių ir ji labai gerai pažįsta mane. Palikau aš tą darbą ir kažkaip už akių užkliuvo tos jaukios tokios patalpos. Vyras man tą pritarė tai minčiai labai. Atvažiavom, vieną kartą pažiūrėjom, iš karto pasakiau, ką kaip kur čia darysim.
Ir viskas, iš tikrųjų, nuo to viskas ir prasidėjo. Realiai, tai aš visada svajojau turėti tą savo vietą, kur aš fotografuosiu, kur šaltuoju sezono metu dirbsiu. Bet negalvau, kad tai vis tiek, kad tai įvyks. Kažkaip atrodo vis tiek laikysiu visada kaip hobį, bet tai tapo mano darbo vieta. Akvilė sako, kad sustoti nežada, o jos galvoje sukasi naujos įvairių veiklų idėjos.